buvo mūsų energetinės nepriklausomybės pastangos ir kovos. Ką daryti su žlungančia Mažeikių naftos didžiulė įmonė ir su Rusijos pretenzijomis ją pasiimti savo per Lukoilo kompaniją. Per laikraščius buvo varoma, kad Landsbergis ir konservatoriai atidavė Mažeikius už dyką amerikonams ir visiškai neatidavė. Nes mes su, pagal sutartį su Vydėmsu leidom jiems įsigyti 40% akcijų. Tai nevaldančia akcija. Tai amerikiečiai pradėjo šiokią tokią tvarką daryti ten. Nes jie gavo 40% ir valdymo teisę.